Laidą pristato Vilkanas Rūd dvaras. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems. Įspūdingos kovos, tikros emocijos, įtampa ir adrenalinas. Kovos menų televizijos kanale Prime Fight HD. Sveiki kovinių menų gerbėjai, su jumis kovinio sporto laida Bušido ringas ir pas mūsų svečiuose visiems gerai pažįstamas kovotojas Raimundas Krilavičius. Sveikas, Raimundai. Sveiki. Prieš laidą juokėmės ir kažkaip tai įsikalbėjom, kad salėj pas jūs, sakai, labai linksma būna, ne? Linksma, tikrai linksma. Koks kolektyvas sportuoja apskritai salėj? Tai sportuoja Henrikas Vikšraitis, Raimundas Avlasevičius, Sergejus Moslobojevas, Edvinas Šalkovskis ir daug kitų ten labai linksmų vyručių, bet smagiausias pasiruošimas būna su Avlasevičiumi ir Vikšraičiu. Jie, nu, Vikšraitis jis yra toksai žmogus, kur tikrai neleidžia liūdėti salėj. Bet gal tai ir yra gerai, nes daugelis turbūt tokių mitų, ar ne, kad į salę ateini, ten prakaitas bėga visi rimti, o jeigu tokio duodė truputėlį tokios neįpareigojančios atmosferos, gal tada ir tiems, na, kovotojams vis tiek, jūs ir daugiau sportuoja, ar ne, žmonių, taip, taip, taip. Tai jie mato, kad visiškai linksma, visiškai paprasta ir tu per tą linksmumą gali lengviau prieiti prie... Taip, nu, yra pliusų, yra ir minusų, mhm. Kartais mes per daug atsileidžiam ir jau mus turi Andrius Šipailą prižiūrėti ir akylai sekti, nes būna atleidžiam bulkas. Ir to iniciatorius dažniausiai būna Vikšraitis. Henrikai. Pakviesim tave interviu, galėsi atsikirsti. Papasakosi, ką tu ten darai, jiem turbūt gėda net pasakos būtų, ką jis ten darodo. Gerai, Raimundai, pakalbėkim nuo pat pradžių. Kaip vyko tavo pažintis su koviniu sportu, su koviniu menų pasauliu? Su kovų menais mane supažindino mano močiutė, nuvesdama į dziudo treniruotės, man buvo 6 metai. Aha. O dėl ko? Ta prasme, tu hiperaktyvumo. Norėjai... Hiperaktyvumo, aš norėjau lankyti dviračius, kiek pamenu, bet aš nepasiekdavau pedalų, man buvo gal 6-7 metai. Aha. Tai močiutė nuvedė ten, kur galėjau, kur rado, kur tokio amžiaus vaiką priimtų. Tai nuvedė mane į dziudo, ten buvo labai gera treneriai, kuri su vaikais elgdavosi kaip su savo. Mhm. Tiesiog labai tokia... Globėjiškai šiltai ir ne? Šiltą tokią atmosferą sudarydavo. Ir viskas, aš sudalyvavau, atsimenu, gal pasportavęs 2-3 savaitės, maksimum mėnesį. Ir laimėjau aš 2 vietą. Pirmos varžybos tavo taip, buvo dziudo, taip, ne? Taip, ir ta prasme, toksai buvo kovingas visada, agresyvus. Peštukas. Nu ir viskas susikabinau ir sportavau tai iki 20 metų. Iki 20 metų? Taip, tai 14 metų dziudo. Taip, nu tai aš turiu ir laimėjimų nemažai dziudo tikrai. Dziudo šeima, visa asociacija mane pažįsta. Tai va, ir po to aš perėjau, nes man trūko dar agresijos, tos norėjau kažkur pridėti, tai nuėjau į Valavičiaus klubą. Taip. Kur dirbo Dainius Rupsplaukis treneris, nu ir to nuo ten prasidėjo jau mano MMA kelionė. O žinojai kažką apie MMA sportą iki to laiko? Nieko, aš žinojau, kad pas mus yra toksai jau labai kietas vyrukas, Egidijus Valavičius, man jis buvo toksai jau superstar. Aha, taip. Bet jo niekad asmeniškai nepažinau, nes jis į Ameriką išvažinėdavo, o ir tai vaikas buvai, tai nu, taus dėmesio tiek neskirs, bet šiai dieną aš su juo bendrauju, palaikau ryšį ir labai toks malonus, šiltas žmogus. Mhm. Nu ir gerai, tas, sakykime, perėjimas, vis tiek dziudo, tai yra metimai, reiškia smūgiai negalimi, MMA iš karto prisideda smūgiai, kartais net iki imtynių nedaina, ar ne? Taip. Tai kaip tau va tas perėjimas, virsmas vyko? Tai iš tikrųjų ir buvo tokios įdomios situacijos, kad
dziudo numeta ir reikia gultis ant pilvo ir laikyti poziciją. Kad tave neužlaužtų. O kas būna MMA tau? Rasti galvą ir baigėsi. Tai būdavo mano šitas įprotis. Tai treneris vis bandydavo jį įsukti, atkratyti, kad aš taip nedaryčiau. Nes mane greuna ir aš bumt ant pilvo. Ant pilvo iš tikrųjų blogiausia dziudo, ta MMA situacija, nes tave atakuoja, nu tu visiškai atsidengęs. Tai va, tai buvo šitas labai sunkus dalykas, nu ir mano tas smūgiavimas, jisai kreivas, šleivas, kaip imtynininko, dabar Andrius Šipaila jau daug darbo įdėjęs, tai jis po biškį darosi panašus į sportišką, bet vis tiek mano kovojimo stilius, jisai toksai žiūrint, agresyvus būna, toks ir nesportiškas gali pagalvot. Mes kalbėjom, tu sakyti, gatvinis, ar ne? Taip, gatvinis, bet aš nenorom taip imu, aš taip. Per emociją savo, per savo tą agresiją, jėga man tiesiog taip susidėlioja, nes aš kai pradedu eit, nu, tai jau stengiausi nesustot, nes pas mus ir per dziudo būdavo, o treneriai sakydavo, darai veiksmą, darilgi lygi galų, kad ir kas atsitiks, eini lygi galų ir darai. Tai remiamėjai aš tą darau, aš jeigu pradedu ataką, tai jau retai kada sustosiu, aš damušinėjau, net paskutiniai kovoj buvo net sarmata žiūrėti, kaip krito kickboxing, aš dar ten damušnu, blevo. Ir taip paskui žiūrėjau. Nu, bet tai yra taisyklės skirtingos, ir net tu vis tiek galvoji, MMA kovoji pagal kickboxo taisyklės. Taip, čia yra įpročiai. Ir nu, ta prasme, sunku ir po šiai dienai persi orientuoti, bet pradedu kovoti ir kickboxo taisyklėm, nes vis tiek aš noriu nugalėti tą savo varžybinį jaudulį, nes pas mane stiprus labai yra. Tai va, tai kovosiu visom taisyklėm, greplingo, kickboxo, bokso, kur tik galiu ten ir kovoju. Bet tai turbūt reikia žymiai daugiau pasiruošimo, ar ne, jeigu nori kovoti pagal skirtingų tipų taisyklės. Nu, vis tiek tu turi dirbti su skirtingais, galbūt net ir treneriais. Taip, tai ačiū Dievui mano. Dabar, kai paskutiniai kovai ruošiausi, tai Andrius Šipaila yra meistras jau kickboxo, ten, tai pastatė biškį, bet taip. Vis tiek nėra tas, nu, neišgausi tu iš manęs ten labai tokio gracingo kickboxininko, taip. Kaip yra Vlasevičius, Vikšraitis, žiūri ir nu, gražu, taip techniškai muša. Aš esu netoks, aš esu toks jėginis. Šlikštus, klinčiuoju, darau. Bet klausyk, tai reiškia, tai kaip tu sakai, gracingas kickboksininkas, tai turbūt žino visi, kad dirba tam tikrom kombinacijom, taisyklė muša gražiai, tavo tas, sakykim, kreivumas, ar ne, tai gal tavo ir pliusas yra, taip. Nes tu atsistoji, tu nepatogus, aš esu nežinai iš kur kas kaip, taip, ar ne? Taip, aš esu nestandartinis ir nu, man duoda tau savito pliuso ir nu, būna ir rezultatas. Topsai. Perėjus iš dziudo MMA, buvo tokių, va, pavyzdžiui, minčių tau, nu, kur aš čia atėjau, gal aš grįžtu atgal ir ramiai savo metimus darau? Ne, nebuvo. Niekada ne. Aš tik pamenu, anksčiau aš įsiveldavau ir esu rekordą savo susigadinęs, kad su net tam tikrai žmonėm važiuoti į varžybas ir aš pamenu, man buvo savaitį, nu, sportavau taip. Paprastai ir paskambino vien žmogus, sako, o savaitės yra ten Rygoje, kovoje, Rygoje, man atrodo, jo. Ir žodžiu, sako 7-7, aš nuvažiuoju vyrukas 8-4 svėrė. O tu nu, pasidarė svorį? O aš aišku pasidaręs, aš gal tiek ir svėriau tuo metu, nu ir aš ten šustras, ai čia nieko, eisiu ir kovosiu, nes aš nesupratau, kas yra lygis profų. Ir žodžiu, pradedu kovoti, trečias raundas ten alkūnėm, dzuk, dzuk, ir aš tada guliu, blema, ką aš čia darau, galvoju. Tai va, vienintelis kartas buvo, bet nuo to, aš tada pralaimėjau taškais, bet nuo to karto aš labai atsakingai žiūriu į savo pasiruošimą. Visus laiptukus ir man važiuot, niekada, kur, kad ir taip. Kokia sunki kova būna, aš niekada nepagalvoju, kad aš esu ne vietoj. Aš darau maksimumą, jei pradedu kovoti, tai jau nesustoju. Vat kolegos tavo, treneris sako, na, tu pats pasakė, kad toks esi vat, nepatogus gatvynis toksai, ar nedirb pirmų numerių nori taip. Ir panašiai. Koks tavo firminis smūgis arba kombinacija? Vis tiek kažko tai turi. Tai tas spinner kickas turbūt per šoną, kur suku aš dažnai. Tai, žiūrėjau, bet papasakau, kaip tai vyksta. Reiškia, tai yra taip. Prasisukimas per šoną, trišėm ir spyris į pilvą, į krūtinę, bet aš jau jį pradedu apmažyti, nes jisai toksai... Pavojingas ir pačiam turbūt, ar ne? Gal pačiam nėra pavojingas, kaip tik distanciją atlaikai, bet jisai labai vargina. O aš toksai kaip įsijau, du, ten malu ir usuku, tai aš tiesiog savo kvapą atiminėjau, tai aš jau jį stengiausi dabar daryti tada, kaip aš girdžiu, kad treneris sako. Tai va, tai mano tas toksai... Mušu kairę ranką ir suku per save. Iš tos pačios inercijos, ar ne? Taip.
Tai iš tikrųjų labai įdomu apie apskritai, apie tavo įjimą į patį ringą, apie kovą, kaip tu jautiesi, galbūt kažkokias tai turi tradicijas. Mes pasikalbėsime neužilgo po reklamos. Gerbiami žiūrovai, likite kartu su mumis, čia laida Bushido ringas ir pas mūsų svečiuose Raimondas Krilavičius. Kicking against the shit.